Jo, čia tokia, suprantu, čia smulkmena. Bet kaip, kai jinai užsidės, buvo beje ir karbonis, bet man pats karbonas nelabai patinka. Karbonis buvo 2,5 karto brangesnis ir ne dėl kainos pirkau, tiesiog man žiauriai nepatinka karbonas. Tvirtinimas, čia nes lipni juosta. ABS plastikas. Blem, atrodo nesąmonė, bet vat kada užsidedi, vaizdas visai kitoks bus. Atrodo kokybiškai. Labai kokybiškai atrodo. Varžtai nudažyti, viskas ok, nenulupta. Ne... Matosi, kad kažkas nesukinėjo čia jau ant karto. O, žiūrėkit, aš kaip tik galvoju, bus gariūna ar negariūna, jeigu dar įsigysiu pakabuką tokį. Bet idėja dovanu. Dar galėjai, aišku, ir pirštinės boksų įdėt, kad aš pakabinčiau ant veidrodžio ir būčiau tikras kentas, bet nepagalvoju žmogus. It was reckless and we owned it, yeah, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older. But I'd do it all again. Getting drunk on the train track. Way back when we tried our first cigarettes. Oh, $10 was a fat stack. I'd do it all again, oh. Bought my jacket and a snapback. Your dad's black Honda was a Maybach. Oh, eight stacks on the playback. Ką jūs iš vis per žmonės, ką jūs iš vis išdarinėjat, blemba, kiekvieną dieną po tiek žinučių gaunu, kosmosas, po 5, po 10, paskutinę savaitę iš vis prasidėjo turbūt po 20 žinučių dieną, kada BMW, kada antras video apie BMW, kaip progresas su BMW, ar juda tas projektėlis, darau laivą, kalbu ten apie mytybą, kada BMW bus, darau konkursą, darau nugalėtų paskelbimų. Kada bus BMW? Blemba, galvoju, iš YouTube'o išėsiu. Padariau Instagram'e, vėl ateinat jūs, vėl apie savo BMW kalbat. What the fuck, draugai, jūs ką išdarinėjat iš vis, a? Ką jūs terrorizuojat mane? Update'as. Iš tikrųjų, suprantu, kad praėjo, man atrodo, 7 jau savaitės, kiek šiandien bus, 7 savaitės po paskutinio video. Kas iš tikrųjų vyko per tas paskutinės 7 savaitės? Vyko visiškas chaosas. Kodėl? Todėl, kad visų pirma sustabdė kėbulininkas. Žiauriai sustabdė visus reikalus kėbulininkas, nes jisai turi labai daug darbo. Įsivaizduokim, mes buvom pasiruošę jau senų seniausiai, suradom tas faras, tuos žibintus po galais. Ir beje, jūs dabar matysite pačioj, apie ką aš kalbu, jūs visada matysit kainas, kiek aš sudėjau, aš jums visą tiesą pasakosiu, man nėra visiškai jokios prasmės kažką nuo jūsų slėpti. Suradom pagaliau priekinius žibintus, paėmėm Bixenonus, 1300 eurų. Originalus nuo BMW, gerai atrodo, geros stovi, iš tikrųjų, wow. Okei, okay, viskas, viską kaip ir turim. M paketą pasiėmiau, apie M paketą iš karto. Originalus M paketas kainuoja N kartų brangiau, ten virš, jeigu aš neklystu, jisai kainuoja su labai ten super gera nuolaida, berods 10% aš galėčiau gauti nuolaidą krastui, man atrodo virš 2 štukų kainuoja. Draugai, virš 2 štukų jūs sudedat pavyzdžiui ir arba jūs netičiom kur nors, arba į jūs kažkas įvažiuoja, puf, viskas, sudega jūsų M paketas po galais, niekas jums draudimo neužmokės už tai ir taip toliau, taip kad virš 2000 mokėti už M paketą nėra prasmės. Plius, aš sakau, blema, nu tai gal visgi padarom, davai, sako, sudėdam originalias detalės. Sako, Vasia, sako, tu nepajausi visiškai jokio skirtumo. Sako, suras gerą M paketą, kinietišką arba tailandietišką, nepajausi, nepamatysi jokio skirtumo absoliučiai. Kaip sakoma, greičiui ir galingumui ir vairavimui tas absoliučiai jokios įtakos nedaro. Paieškojau ir tarp jūsų, beje, jūsų sekėjai, jūs man wow, kaip padėjo. Vienas iš jūsų rašo, Vadimai, turiu tavo M paketą. Sakau, koks, iš kur ir taip toliau. Sako, iš Tailando, ne, iš Kinijos. Sako, kinietis, bet sako,
Čia aš jums perduodu jo žodžius. Sako, bet aš vienintelis juos vežu iš Kinijos, būtent iš tiesiai šitos gamyklos, Lietuvoje niekas tokių neturi. Pažadu, bus super, bus ahujienas M paketas. Nu, sakau, okei, kokia kaina. Derinom, nu, jūs aišku, tokios kainos negausit, kadangi aš už reklamą gaunu ir taip toliau, bet vėlgi, aš galėjau pareklamuoti senusiniausiai, bet dabar pasižiūrėjau ir kėbelininkas pasakė, kad iš tikrųjų nustebęs kokybę, pačio plastiko kokybę, nes plastikas eina toks pat kaip originalaus M paketo ir sako, šiaip tvirtinimas labai geras. Ta prasme, nebūna ten liufto, kai kuriuose M paketuose sako, pavyzdžiui, tarp bamperio ir tarp žibintų tokie būna liuftai. Čia sako, tokio bajerio nėra. Sakau, kiek? Nu, ten kaina buvo vienokia, tai man padarė 670 eurų. Bet nebuvo vieno laikiklio, tai vieną laikiklį tiesiai iš krastos užsakinėjom 5 eurų, jeigu aš neklystu. Tai 670 plus 5, 720 už M paketą. M paketas tai yra priekinis bamperis, galinis bamperis, galinis difuzorius ir dar kažkokių tai ten krūva įvairių detalių, kad geriau ten viskas sukiptų, sakykim, prisitvirtintų ir taip toliau. Taip, gavau M paketą, visio, sakau, davai, varom pas kėbulininką, davai, kuo greičiau darom. Okei, nuveža pas kėbulininką, sako, okei, biškį palauksim, savaitę, 2, 3, 4, 6 savaitės, draugai, 6 savaitės mes laukiam pas kėbulininką, nes jisai turėjo begalę darbų, nu, iš tikrųjų. Ir aš galvojau, kad fuck it, viskas, vežu pas kitą, bet po to nusiramanau, galvojau, blemba, jeigu kėbulininkas turi tiek daug darbo, nu, reiškia, ne kažkoks lopas, iš tikrųjų, tada žmogus išmano, ką daro, okei, sakau, palauksiu. Tai vat išlaukiam 6 savaitės, nuvežėm pas jį. Kaip direktorius, palauk, geras. Kai vienas direktorius laukia kito direktorių, tai čia. Vien tik direktoriai. Labas. Labas. Aš irgi direktoriai. Jūsų direktorė? Taip. Kokios firmos? Šitos. Šitos? O tai koks su direktorius? Komercijos direktorius. Koks su direktorius dalykas? Aš komercijos. Aš to šitą palikau. Nu gerai, koks skirtumas. Nenori daryti. Nu, buvo pasirinkimas, aš rinkausi geras. Ką čia filmuoja? Filmuoja. Kada žiūrėkit per šitą, už kameros bežiūrėkit, kas gerai. Klausyk, super technologiją žiūrėsim, kur Apple'is 4 metus bandė. Aš nepirksiu, aš žiūrėsiu. Jau pirksiu. Prekį gražinimas, klausyk. Tai galiu šitą per tą dieną? Tai aš manau, tai čia, matai, tam padarytas, kad tu paėdė. Jis vis tiek jis kažkaip kitaip pramant, ne taip žinai, neprivartavot, bet tai reikia. Medžiuk? Bandyk. O per dieklą? Aš norėjau pasakyti, gal dieklas? Viskas gerai, jisai, va, tai yra 6 mm gali istorija per dieklas būtų. Bet jeigu jis bus geležinis, ten žinai, mėgsta tokius fancy visokius blizgius, tai gali būti ir blogai. Pradėjo dėti jisai priekinį dangtį, kapotas, sparnus, kainas matot, televizorių, traversą, viską pradėjo dėt ir sako, sorry, bet sako, kilpos tos ant priekinio dangčio, ant kapoto, sako, parėja, ta prasme, reikia naujų. Fuck! Ir ieškojom, suradom kažkur Lietuvoje, iš Tauragės berods. F10, F11, F10, tas pats absoliučiai ta pati detalė. Siunčiam, kiek kaina, berods 105 ar kiek eurų kaimynį grežiam. Sako, okei, siunčiam. Po kelių dienų atvažiuoja iš vis nuo Volvo XC60. Nu, aiškinome, sakė, ta prasme, nesupratom vienas kitą. Fuck! Dabar užsakinėjom, kažkur užsakė, dabar vat atvažiavo. Tai va dabar to vienintelio laikiklio M paketų laukiam. Pirmadienį aš pasiimsiu, nuvežu, per tą pačią dieną turėtų surinkti. Ir viskas, hebra jau varo sekančią dieną jisai pas dažytoje. Esminis dalykas su šituo kėbulininku. Jisai viską sudeda, visą M paketą, viską tenais visus liūtus pašalina minimaliai, kad sueitų, kad būtų uoga konkretiai. Ir po to nuvežama yra viskas pas dažytoją. Dažytojas viską nuima, nudažo ir po to vėl viskas keliauja pas tą patį kėbulininką, už tą pačią kainą, čia tarsi toksai komplektas. Už tą pačią kainą jisai viską sudeda absoliučiai, vėlgi viskas sureguliuoja, kad atrodytų mašina tarsi nauja išvažiuojanti. Draugai, jūs dar kiekvieną dieną man rašinėjate begalę klausimų labai panašių į ar goldas geras proteinas, ar BSN geras, ar masaltekas geras, ar jautinas proteinas geras. Atsakau,
Goldas yra geras proteinas, bet jisai labai išreklamuotas, tai reiškia, kad jo kaina yra labai labai didelė. Jeigu jūs galvojate, kad čia parašyta 100% whey, tai reiškia, jūs galvojate, kad čia yra 100% baltymo. Toks baltymas tiesiog neegzistuoja, tokio proteino nėra. Tai reiškia, kad 100% baltymų šaltinio yra tiesiog whey, tai yra išaugos, tai yra iš pieno. Čia 100% yra beef. Vėlgi, ne 100 gramų, 100 gramų baltymo. Tiesiog 100% baltymų yra iš jautienos, be jokios sojos ir taip toliau. Kas liečia goldo? Čia 100 gramų yra 80 gramų baltymo. Tai reiškia, paimam 100 gramų produkto ir 80 gramų baltymo. Paimam tą patį Go Nutrition, anglą, kur yra natūralo skonė. Irgi 80-tukas, tai reiškia, irgi 100 gramų, 80 gramų baltymo. Koks tarp jų skirtumas? Labai išreklamuotas brendas, belie kiek pinigų sukišta į marketingą, geras produktas, beveik nesukišta pinigų į marketingą, kaina žymiai mažesnė, super geras produktas. Sintetiniai dažikliai, sintetiniai skoniai, natūralūs dažikliai, natūralūs skoniai. Jeigu norit, sakykim, kad 100 gramų būtų ne 80, o dar daugiau gramų baltymo, prašau, va, yra 90-tukas. Tai vadinamas izoliatas, tai grinų griniausias baltymas, kurio tik tai surasit iš vis rinkoje. Kas liečia jautiną? Jeigu norite, jeigu mėgstat, prašau, bet aš jums nerekomenduočiau. Visgi proteinas, mano manimu, turėtų būti iš išaugų. Tai yra pieno milteliai, tarsi kūdikių maistas, tik tai, sakykim, labiau koncentruotas ir viskas. Yra greito pasisavinimo, lėto pasisavinimo. Visada rašykit man Facebook'e, atsakau visas žinutes, galite man parašyti Instagram'e, ten dar dažniau atsakinėju, kadangi mažesnė publika, beje, būtinai followkit mane ir Instagram'e. Ir mūsų puslapyje su nuolaidos kodu draugams 20% visiems papildam. Tai sakykime, jeigu šis kainuoja 30 eurų, tai minus 20%, tai sumokėsit tik 24 eurus už kiam porcijų. Wow, kosmosas, varom! Draugai, jeigu jūs galvojat, kad aš specialiai čia neturiu pinigų šitam automobiliui, ar dėl kažkokių tai tam tikrų priežasčių nerodo jums, arba šiaip tingiu jums rodyt, arba kažką filmuot, draugai, aš dabar nuo Liepos pirmos dienos važinėjau su CTB ir su Sparku. Jūs žinot, kaip mane tas užpiso, aš negaliu, jau viskas. Kiekvieną rytą tu atsibundi ir ieškai automobilio. O, yra šalia ar nėra šalia? Nėra šalia Pilaitės, link vakarinio aplinkelio. Fuck. Žinot, kaip tas užknisa žiauriai. Taip, kad aš suinteresuotas labiau už jūs net 10 kartų, kad kuo greičiau man atiduotų tą mašiną, kad aš galėčiau dar kažkiek bent jau palakstyti su vasariniam padangom, nes nuo lapkričio pirmos dienos jau reikės žieminės padangas dėti. Tai va, viskas, apdeitas yra štai toks, rezultatai yra dabar štai tokie, visas kainas jūs dabar matot, tikiuosi sekančią savaitę aš jau nuvežu pas dažytoją, dažytojas nudažys ir dar dvi, maksimum trys savaitės ir viskas bus ok, viskas bus pas mane rankose. Beje, įsigijom ir vairą pakeitėm, kadangi ten esi airbagas iššovė, tai pakeitėm ir nusprendėm nekeisti airbagą vaire, o suradom vairą gerą originalų ir dar su pašildinimu už berods 103 eurų. Tai žiemą, tie iš jūsų, kurie turi šildantį vairą, tai jūs žinot, koks yra kaifas, kai tu rankas užsidedė, o jisai šildas, pas jūs rankos šaltos. Ten minus 30 laukia, o tu rankas šildai už vairo laikydamas jas. Kaip super yra. Taip kad, draugai, sekit naujienas, būtinai prenumeruokit kanalą. Pažadu, kuo greičiau jums viską parodysiu. Pats noriu, hebra, jau pats noriu atsisėst. Paspausk knopkytę. Oi, 200 kW, viskas, gaziukas ir einam pavažinėti. Taip kad, draugai, prenumeruokit kanalą, susimatysim kuo greičiau. Iki!